Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius ir šio video tema yra emocinis valgymas. Kas yra emocinis valgymas? Emocinis valgymas, na, iš esmės yra suvalgyti emocijas, galima būtų ir taip pavadinti. Ir emocinis valgymas yra persivalgymas, kuomet valgydami jūs išliejate blogas emocijas arba blogas emocijas suvalgote. Arba valgymas, kuris suteikia geras emocijas, kuomet jūs valgote skanų jums patinkantį maistą, ar paprastai tai yra saldus maistas, arba riebus maistas, ir bet kuriu atveju tai yra kaloringas maistas, ir dažniausiai saldus maistas, tai yra gavimas teigiamų emocijų. Ir kodėl žmonės tai daro, ir kodėl mes tai darome, ir tame tarpe ir aš tai darau. Daugelis dalykų mūsų gyvenime tai yra mūsų darbas, šeima, santykiai, finansinė padėtis, oras, bet kurie dalykai gali sukelti mums neigiamas emocijas, gali sukelti stresą. Viršininkas gali, pavaldiniai gali, ir tada kartais mes to streso net pažinę. Galvojame, kad mes esame alkani ir tiesiog persivalgome, bet jeigu tai nėra fizinis alkis ir vis dėlto žmogus valgo, arba jūs valgote, arba aš valgau, tai yra iš esmės emocinis valgymas, kuomet mes stengiamės valgydami suvalgyti emocijas. Ir tai yra sudėtingas dalykas dėl to, kad iš esmės visas mūsų gyvenimas, visa mūsų kultūra yra paremta valgymu. Ir jeigu nutinka blogi dalykai, liūdni dalykai, mes norime valgyti. Ne? Norime, tarkime, moterys nori šokolado, vyrai nori alaus ir kebabo prie alaus, arba čipsų, arba picos, bet nori kažką valgyti. Jeigu nutinka geri dalykai ir mes turime kažką švęsti, pavyzdžiui, gavome diplomą nepabaigę mokyklą arba universitetą, arba susižadėjome, arba dar kažkas atsitiko, mes vėl švenčiame ir vėl tą šventimą taip pat siejame su maistu ir vėl tai yra iš esmės emocinis valgymas, tik tai šiuo atveju tai būtų valgymas patiriant teigiamas emocijas, bet dažniausiai valgoma ir dažniau susidurime su neigiamomis emocijomis ir kaip ta ir tas dalykas iš esmės tarsi valgome ir valgymas, tas malonumas, kurį gauname iš maisto, valgydami skanų maistą, tarsi turėtų suteikti teigiamas emocijas ir jas suteikia trumpam laikui, bet tada neilgainiui netgi faktiškai labai netrukus po to, kai mes tą maistą suvalgome, ar tai būtų tortas, ar tai būtų šokolado gabalas, nesvarbu, po to ateina kaltės jausmas, ne, dėl to, ką mes padarėme, ir kad iš tiesų galbūt ateina netgi suvokimas, kad problema nėra išspręsta ir plius mes dar sukūrėme papildomą problemą, tai yra gavome papildomus kelis šimtus, o kartais ir daugiau negu 1000 kilokalorijų ir tada atsiranda tas savigraužio ir nepasitenkinimas savimi. Ir ilgainiui kai kuriais atvejais tai yra kraštutiniais atvejais tas emocinis valgymas, jisai būna perauga į anoreksiją arba bulimiją. Kaip tą dalyką atpažinti ir kaip su tuo tvarkytis? Na, psichologai patiria, kad vienas iš efektyviausių būdų, kuris iš tiesų reikalauja tokio labai nusiraminimo ir bandymo įsigilinti į save, tai pirmas dalykas atskirti, ar aš prieš valgydamas, ar aš iš tiesų esu fiziškai alkanas, ar čia tik tai valgau dėl to, kad mano emocijos mane verčia tai daryti, nes fizinis alkis, kada mums trūksta maisto arba trūksta kažkokių medžiagų, tai išauga palaipsniui, ne? Tas emocinis valgymas jisai atsiranda staiga, kai, sakykime, yra kažkoks įvykis ar pasikeičia nuotaika į vieną arba į kitą pusę, dažniau dėja į blogą pusę ir tada atsiranda noras valgyti. Ir jeigu jūs tą dalyką atpažįstate, tada tai iš esmės jūs nesate alkani. Jūs nesate alkani, tai yra emocinis valgymas, kada jūs maisto pagalba norite tą problemą išspręsti ir žinoma, jūs dabar galbūt būdami ramus ir blaivaus protų suprantate, kad tokiu būdu tos problemos neišsprendžiate. Dabar tada tokie būtų. Toks būtų pagrindinis ir galbūt lengviausiai įgyvendinamas, nors tai iš esmės nėra lengva ir lengviau yra pasakyti, negu padaryti psichologų patarimas. Kaip aš su tuo dalyku tvarkausi, tai pirma, aš nepriboju savęs ir neišbraukiu iš savo gyvenimo nei saldumynų, nei greito maisto ir bet kuriu atveju leidžiu savo tai daryti vieną kartą per savaitę. Bet tą vieną kartą per savaitę aš planuoju, dažniausiai tai būna šeštadienį arba sekmadienį. Ir tas valgymas būna susijęs su socialiniu gyvenimu, kuomet arba su draugai susitinku, arba šeimą važiuoju aplankyti, arba tiesiog vienas išeinu, arba su žmona kažkur pavalgyti. Antras dalykas, jeigu man kažkokios blogos emocijos, arba kažkoks liūdesys, arba nusivylimas mane aplanko kokį nors antradienį, trečiadienį arba ketvirtadienį, kuomet aš pagal savo planą neturėčiau valgyti arba persivalgyti, tai dažniausiai tai atsitinka vakarėje, ne, jau grįžus po
po visų darbų namo, tada aš valgau ir suvalgau didesnį maisto kiekį, bet tai būna sveikas maistas ir aš valgau dažniausiai žiūrėdamas tuo metu, aš ir valgau ir žiūriu kažką internete, dažniausiai YouTube kanale, kažką, kas mane pozityviai nuteikia, kažką, kas man teikia geras emocijas tam, kad aš ir vienu vertus kramtyčiau ir būčiau sotus galiausiai. Daug to maisto suvalgau, tai gali būti mėsa, gali būti daržovės, gali būti varškė ir didelį maisto kiekį suvalgau, bet tuo pačiu aš teigiamas emocijas gaunu iš to dalyko, kurį žiūriu, kuris man patinka. Va, ir trečias tada dalykas, kur yra trečias būdas spręsti, kovoti su tomis neigiamomis emocijomis, tai yra užsiimti kažko, kas nėra susiję su valgymu, bet kas jums teikia malonumą. Mano konkrečiu atveju, man labai patinka fotografija, tai jeigu oras arba tam, galimybės arba laikas leidžia ir nėra tamsu kaip šiuo konkrečiu momentu už lango, tada aš galiu išeiti su fotoaparatu kažkur pafotografuoti, nes fotografavimas mane traukia nuo minčių. Kiti variantai, kurie yra šiek tiek paprastesni, tai aš kompiuteryje tvarkau senesnės nuotraukas, nes visada būna kažkokių nuotraukų, kurios nėra suvarkytos, nėra atrūšiuotos ir nėra suredaguotos. Arba dar kitas variantas, kuris reikalauja dar mažiau pastangų ir dar mažiau tokio protinio aktyvumo. Tai tiesiog senas nuotraukas paimu, senų nuotraukų albumus ir vartau, nes nuotraukose dažniausiai būna įamžinti momentai, kuomet mes buvome laimingi. Ne? Ir vartydamas tuos albumus, žiūrėdamas tuos momentus, kuomet tu buvai laimingas, tu suvoki, kad šitas momentas, kai šiandien arba šiuo konkrečiu metu nesijauti labai gerai, jis yra laikinas ir tavo gyvenime buvo gražių dalykų, reiškia, kad jie vėl pasikartos, tai pakelia nuotaiką ar padeda man tai išgyventi, tikiuosi padės ir jums.